Čia kaip įprasta gražiausi mėnesio epizodai ir kaip įprasta jų 10. Važiuojam. 10. vieta. Arnas Butkevičius prisėda pailsinti čiurnum. Labai gera Darišo gynyba. Oi, kaip Michael Mosgrantas išsukioja čiurnas Arnui Butkevičiui. Grantas tik atvykęs, plakiai atrodė, bet dabar įsivažiavo kaip reikia. Devintoji vieta. Martynas Echodas vienu kamulio sumušimu ir Vytenį Lipkevičių ir Darjušą Lavrinovičių nusiunčia patikrinti, kas ten gero vyksta prie tritaškių linijos. Aštuntoji vieta. Yra tokie du broliai kanteriai. Regis išgarsės ir antrasis iš jų. Atsiliktų dar labiau. Na, tarsi iki galo, koks jo dėjimas. Turkiška jėga. Pademonstruota šio panakos metu. Bet Tomakas nepagailėjo kamulio. O čia keriamas kanteris. Septintoji vieta. Trumpam pamirškime pasų patikrą, uždarykime vartus, suskleiskime sparnus, o apmokymas naudotis degunės kaukėmis ir gelbėjimosi liemenėmis irgi palauks. Skrydis atidėtas. Grigonė, tada tikrai reikia namilti. Labai daug drąsos skirti antratė. Bandė iš viršaus krauti kamulį Ernas Vaitas. Jo metimas buvo blokuotas, tačiau pražanga išprovokuoja Brendonas Deivisas. Trečioji Girdžiūno asmeninė. Mes dar sėkiai žiūrime pakartojimą, kamuolys Vaitui ir čia Arnas Butkevičius. Atidėta į rungtynių Vilniuje pabaiga. Šeštoji vieta – Mindaugo Girdžiūno saviraiškos akimirka. Suklydo šiek tiek varydamasis kamuolį. Girdžiūno dvitaškis. Kamuolys krepšyje. 1:17 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Penktoji vieta. Tomasas Uokapas žino, koks svarbus žaidimas šiai tautai yra teleloto, todėl nedrįsta mindyti tokio ženklo ir pasistengia jį peršokti. 4. vieta. Susipažinkite su gan įdomiu hibridu. Varnas su minimum erelio sparnais. O čia Martynas Varnas kuria antrą fantastišką epizodą. Šiame mače užsivedęs Martynas panašojo grindinį pertrauką išnaudojo. 3. vieta. Frazė kalaviniai. Gan klišinė, tačiau Donatas Tarolis čia išties įsitraukė plaktuką. Nevėžis pradėjo strikti, Donatas Tarolis! Tu išėlės fantastiški Donato epizodai. Na, ne karjeros rungtynės yra sužaidęs ir naudingiau ir efektyviau Tarolis, tačiau... 2. vieta. Epizodas pagimdęs myslę. Kenny Gainso butas antrame aukšte. Kaip krepšininkas atstumai veiktų greičiau, naudodamasis laiptinė ir joje esančiais laiptais, ar tiesiog iššokdamas į balkoną. O čia taip bent sprokstamo jėga. Kenny Gainsas. Pažiūrėkite dar kartą. Oi. Kodėl Kenny nežaidžia tinklinę? Dar kartą. 1. vieta. Jo vardas Elaja ir jis ateina skandinti vandens dievų. Kol kas pražangos nėra ir gali būti, kad rizikuos. Klaipėdos Neptūnas, Elaja Braunas, 3 taškai ir pražanga. Ar jūs tai matėte? Elaja Braunas šauna tolimo metimą, lygina rezultatą. Ir dabar likus žaisti 5 sekundės ir 40-asias turi šansą. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo, sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.